Amerikos prezidento Donaldo Trumpo komanda byra. Iš pareigų traukiasi Baltųjų rūmų komunikacijos skyriaus vadovas Michaelas Dubke. Apie atsistatydinimą jis pranešė praėjusią savaitę, tačiau pažadėjo dirbti tol, kol Trumpas grįš iš pirmojo turo po užsienį. Oficialios pasitraukimo priežastys neaiškios. Dubke ir Baltųjų rūmų spaudos sekretorius Šonas Spiceris pastaruoju metu sulaukė daug kritikos dėl to, kad nesugeba suvaldyti Baltuosius rūmus purtančių skandalų, ypač kalbų apie galimą Trumpos spaudimą buvusiam FTB vadovui Jamesui Comeyui nutraukti tyrimą dėl prezidento komandos ryšių su Rusija.